prezidente, baigėsi 2021 metai. Kas labiausiai įstrigo? Pandemija. Čia siaučia, reiškia, visame pasaulyje. Aišku, neaplenkė ir mūsų. Galiu iš dalies tik tai pasidžiaugti. Mano supratimu, kad mūsų krašte pandemija buvo suvaldyta iki tam tikro lygio su mažiausiais nuostoliais. Ir čia aš, reiškia, be galo esu dėkingas ir didžiuojasi mūsų medicinos personalu, kurie tikrai su dideliu pasitikėjimu dirbo savo darbą, pasiaukodami, atiduodami visą savo jėgas ir aš manau, tas pasiteisino. Taip kad padėka yra jiems. Nu, paskui, žinoma, visa eilė įvykių irgi, sakyčiau, pasaulinio tarptautinio lygio. Belarusijos tie visi emigrantai, kurie, reiškia, sąmoningai, man atrodo, yra suorganizuoti ir sąmoningai ir organizuotai veikia. Tačiau mūsų visų turbūt pasitenkinimui paskutinėmis dienomis matome pagerėjimą, kadangi jų nemaži būriai grįžta atgal į Belarusiją ar į savo kilmės kraštus. Aišku, tas paveikė ir Lietuvos, reiškia, bendrąją poziciją, palietė, reiškia, Lietuvą ir nesavotiškai ekonominiai tą prasme. Bet čia yra iškilo ir tam tikrų problemų su Belarusijos trašomis. Nenoriu nieko, reiškia, ten kaltinti ar nagrinėti kas, bet mūsų užsienio politikos srityje, man atrodo, buvo padaryta klaidų, tą klausimą sprendžiant, ir būtume mažiau nuostolių turėję, negu kad turėjo. Ir aišku, energetikos klausimai, čia jau patikė, reiškia, Lietuvos gyventojams, sakyčiau, staigmena. Labai nemaloni staigmena, nes palietė kiekvieną Lietuvos šeimą, kiekvieną Lietuvos gyventoją. Ko pasibaigs energijos pakėlimas, dujų ir šilumos, reiškia, svarbiausia, ypač šiai žiemos metu, pažiūrėsime, kiek tai dėl to nukentėsime. Bet ir čia galėjome truputį galbūt kitaip pasielgti. Tokių tamsesnių dienų Lietuvos gyvenime per šios prabėgusius metus buvo daugiau negu kad šviesesnių, kuriais galime pasidžiaugti. Bet jau buvo. Ypatingai mūsų kultūriniam gyvenime. Gyvenimas vyko mokslo gyvenime. Medicinos daleiskim tolimesni tyrimai ir pasiekimai pasaulinio masto lygio. Taip, kad visiškai nuleisti galvų negalim, turim, reiškia, nu, kartu su likusiu pasauliu pergyventi šitą, sakyčiau, sunku į laikotarpį ir eiti į priekį, nors ir kaip sunku bebūtų. Kaip vertinate valdžios veiksmus šituo sunkiu laikotarpiu? Ar valdžia visada elgėsi taip, kaip turėjo elgtis? Norėčiau, kad to klausimo būtų bet nestačius. Daug dalykų buvo padaryta ne taip, kaip reikia. Man asmeniškai yra skaudu žiūrėti į kai kurios įvykius, kai kurį laikyseną. Net ir mūsų vidoje, leiskim, savotiškas laisvumas. Jokios respekto ar pagerbimo aukštesnėje instancijai, reiškia, prezidentui. Prezidentas sužino kai kurios veiksmus, reiškia, kada jau tai arba žiniasklaida paskelbė ar kitais keliais. Taip, kad man atrodo, kad tvarkantis valstybėje, kur mes siekiam viso geriausio Lietuvos žmonėmis, turi didesnį atsakomybę tekti ir Seimui atsakomybėm asmenims, kurie eina pareigas ir jų darbas kasdieninis yra rūpintis savo tautą, savo valstybę. Nesileisiu į atskiras, reiškia, kas, kada, kur, ką darė. Bet turiu vilties, kad ateityje mes simsimės, reiškia, atitinkamo žingsnių. Daleiskim, su Kinija susidariusi padėtis. Man atrodo, kad nuostoliai yra milžiniški. O to visiškai nereikėjo. Turėjo būti išdiskutuota, suderinta su Seimu, su vyriausybė, su prezidentu. Ir tik tai nutarus, kas yra geriausia šiame santykius palaikime,
ar nepalaikime, Taivano pripažinime ar nepripažinime. Ir kas turėjo tą pripažinimą padaryti pirmasis? Pasaulis, tos didžiosios valstybės, kurios turi įtaką ir jų sprendimas turėtų duoti rezultatus, nebent, o ne lietuvėlė. Su pagarba tai lietuvėlė ir reiškia lenkiu galvą prieš. Bet ne mūsų jėgom, ne mūsų, reiškia, kažkokie tai pavyzdžiai, kaip pasaulis turi elgtis. Štai tokių dalykų užsienio politikoje negali būti. Ir aš tikiuosi, kad daugiau taip nepasikartos. Kaip vertinate prezidento ir vyriausybės konfliktą? Kaip jums atrodo iš šono? Sunku, reiškia, net ir galvoti apie tai, kur atrodo turi būti darna. Ir tarp kitko, reiškia, be darnos tarp vyriausybės ir prezidento, ar net ir Seimo, reiškia, valstybė negali funkcionuoti, išgauti viską, kas yra geriausia Lietuvos žmogui, kuriam jie tarnauja. Todėl mano geriausias linkėjimas yra, kad tokie konfliktai, kurie susidarė daugiau, nepasikartotų pas mus, o dirbtume vieningai taip, kaip kad pradžioj mūsų nepriklausomybės atgavime, kur vienas žmogus ir kaip ir visa bendruomenė, visa tauta stovėjo vieningai, nepajudinamai, su vienu tikslu – Lietuva. Na, gerovė jos žmonėms, gerovė reiškia visai tautai. Toks nesusikalbėjimas, sakyčiau, net sumaištis. Vyko tarp tų trijų institucijų ir to pačiu atsiliepė į mūsų visuomenį. Žmonės kalba, kad per koronaviruso pandemiją visa Lietuva labai susipriešino. Vieni už skiepus, kiti prieš skiepus. Kaip jūs matote tą, ar jūs matote visuomenę susipriešinimą? Kad visuomenė supriešinta, taip. Bet aš negaliu pateisinti to fakto, reiškia priežasties, dėl kurio visuomenė, susiskaldė. Pasaulis pripažinta, kad tai nieko nedarant, turbūt nuostoliai būtų ne pora milijonų mirčių, bet dešimtis milijonų mirčių. Jeigu pasaulis išrado serumą, kuris reikalingas ir skiepijamasi visam pasaulį, staiga pas mus reiškia grupė žmonių, kurie liktai, sakyčiau, galvoja apie save, kad jie geriau žino negu tos ryties specialistai, reiškia, užėmė skirtingą poziciją ir, reiškia, sakė, kad nesiskiepysim. Nu gerai, nesiskiepykit, bet nesiskelpit ir nekovokit su to. Vieną faktą, kurį aš savotiškai noriu kritikuoti, būtent mes tam, kad išgauti, reiškia, skiepyti žmonės, mes savotišką kišį davėm visuomeniai. Dalinsime jums po 100 eurų, ateikite ir skiepytis. Nu, žinot, turbūt tokio atveju dar pasaulyje nėra, kad pradėtume jų paties labui, reiškia, pats savotiškai papirkinėti žmonės, kad eitų skiepytis. Šito negali būti toleruojama. Ir aš tikiuosi, kad mes išvengsime to, kaip sakant, ateityje. Mums visiems rūpi visų sveikata, nuo vaiko iki senelio, reiškia, iki vieno. Ir tas rūpestis yra, reikia tik pasidžiaugti, kad yra pasiaukojusių žmonių, dirba dieną naktį, kad sumažinti nuostolius. Taip, kad mano tą pačią pasinaudomas proga kreipimasis į visą Lietuvos visuomenę, kiek liečia pandemiją. Darykim viską, kad tą pandemiją galų gale paliktų Lietuvoje ko mažiausius nuostolius. Prezidente, ko norėtumėt palinkėti Lietuvai ateinančiais metais? Darnos, pagarbos vienas kitam ir savo darbo prisidėti prie Lietuvos gerbūvio.